Šiandien skėliau biškį anksčiau, kad rūgus įsiskalbtai dabar va. Džiūsta. Greitai čia ant saulutės. Mikutė šortai. Ir ką, tu 30 km turėsiu, tai reiškia, kad tu išsuksi iš kelio. Nersim į tuos kalnus tolumoj. Skersai salą. Tai užsipirkau saldumynų, guminukų, atsigert šiaip. Nes nu, ten jau bus labiau local kelias. Faktas bus mažiau reismo, tas gerai. Bet tikėtina, kad mažiau ir parduotuvėlių. Aišku, bus jau ten. Bet tikrai kukliau. Va čia mano nusukimas. Šiaip dar pamenu tą namuką, kai važinėjau iš tenais. Tik tada dar nežinau, kad čianais yra tas nusukimas. Nu ką. Po truputį įsivažiuosim. Labiau ne kiek kalnų bijau, bet blogo kelio. Nes kai blogas kelias ir kalnai, tai jau tenka stumtis kartais. Bet kiek žiūrėjau, nu turėtų toksai išlikti daug kur keliukas asfaltuotas, tai būtų labai gerai. Aišku, ne visur bus toksai, bet pamatysim. Šiandien bus vaizdų, manau. Tyku, ramu. Jokio transporto. Na dabar bus toksai tolygus kilimas. O paskui jau biškį stipriau. Nu fainas keliukas, turiu pripažinti, tikrai jaukus. Toksai vos ne džiunglėse. Ir sukilimai tokie kol kas protingi, neiššoko jokių 16-17% bam, kad kojas degtų, taip ramiai 4-5 procentėliai, turiu jau 2-4 kilus ir 300 metrų sukilimo, taip gan stabiliai kyla, tai smagiai riedas. Aišku, matysim kaip toliau, bet kol kas tai toksai lengvas kilimas, tyliu keliuku, tai fainai. Kai kur taip lapai krenta, geltonuoja, tai net atrodo, kad toksai susimaišęs jauties lyg kokį rudenį mintum, bet temperatūra sako, kad nu neruduo. Dabar pagrindinis kelias ateinančius apie 80 km eis palei upę, plius minus palei upę, tai jeigu jau labai bus karšta, galėsiu stabtelt nusileisti slėniu ir išsimaudyti, ar bent jau apsiprausti. Dabar va, bus tokia paskutinė atkarpa perėti va kalniuką, tai čia biškį matau bus tačiau. Ką turiu, nuo to įsukimo, tai čia bus 28 km ir turiu sukilimo beveik 500 metrų. Iški gal bus nusileidimo ant tokių zigzagėlių. Buvo čia kalniukas, tai papuškavau, bet šiaip viskas ok. Dabar prasme, kojelis jau mačiusios normaliai, tai jau jas nustebinti yra reikalų. Na jei pamatyčiau kokį 23% įkalnė, nu tada jau nustepčiau. Nes kol kas, jei neklystų, rekordas šitoj kelionėj buvo 22%. Teko jau stumtis. Aš ne robotas. Ne mašina. Tai 23 jau nustebintų. Bet nemanau, kad čia nais bus 2-3.
tikiuosi. Piešinėlės. Stopas, jau 1000 sukilta, 85. Gražus vaizdas atsiveria. Įslėni tokį džiunglės, upė. Fainai, bet plemačkai, per daug saulės. Gavau kel droną, bet per daug saulės. Skrenda kažkoks paukšvanagis. Į saulę nušvietė, dingo tas toksai džiunglio atmosfera. Nu, lemačkai, nelabai čia dronas liptų. Kitą vietą pakelsiu. Šiaip gerai buvo biškė stepteltų. Pailsin kojas. Akėjau sausutėlį. Šortai. Reikėtų apvers dabar turbūt. Triusai irgi bus sausia. Kolinis irgi. Kut. Na ir papasakosiu istoriją. Šiandien stumiu tą dviratį per tos akmenis, per tą upelį ryte. Ir taip matau, nu, priekį taip toliau vyras. Baltai apsirengęs, viskas su kepurėlė, tai jau arba prieš mišęs, arba po jau mišių savo iš mečetės. Ir tupi, galvoju. O jis ten tupi, ant tupelio tokio. Žiūriu, šika. Paskui atsiminiau, nu jo. Jie juk plaunasi, valosi ne su tualetiniu popierium, o su vandeniu į ranką. Tai į upelį šika ir iškart su vandeniu nusiplauna viską. Iš tiesų dėl to, va, kiek visur stovyklaudau, būdavo pilna šiukšlių plastikų, bet niekad popieriaus. Ta prasme, ar šį popieriaus, ar prišikto popieriaus, niekad. Jie matomai, jeigu jiems prispirė, tai jie ne tai, kad į krūmus kažkur eina, nes jie popieriaus nenaudoja, o turbūt į kažkokią balą, upelį ar dar kažkur ir tiesiai į upelį šiką. Nes jie suranka, viską plaunasi. Nežinau. Man tai kažkaip žiauriai nehigieniška, nesvarbu, kad vanduo, bet vis tiek, ta prasme. Tai žiūriu, va, stumios dviratį, žiūriu, vyras šika į upelį, tupi savo. Pradžio gal, ką žinau, gal apie gyvenimą masto. Nu, gal, gal apie gyvenimą masto ar dar ką, paskui žiūriu, kelnes susimovęs, viskas aišku. Jo. Musulmonai. Tyliausias kelias iš mano visų važiuotų kelių šitoje kelionėje. Per beveik 4 mėnesius.
O, akmenys pabirėjo. Štai gan stipriai, stipriai. Jo. Vežinėlės šokinėjo. Kalnas. Jo, tikrai tyliausias. Niekad neteko važiuoti jau kiek šiandien minutė. Dar prieš tai nebuvo jokio transporto, tai vienareikšmiškai galiu pripažinti, čia tyliausia atkarpa ever. Štai kelioniai. Aš nustebintas. Tikrai. Daugiau nebus taip niekad. Iki pat, kol grįšiu į Džakartą. Be šansų. Lambokė bus mašina vis tiek. Bali, tai tikrai. O Javoj, tai iš viso 140 milijonų gyventojų, tai neįmanoma rasti tylios minutės. Tai pasimėgauti šituo nelengvu, bet tyliu keliu. Toks šiandien mano keliukas tarp slėnių, per kalnus, per upės, nu, bet dar atliko apie 500 metrų sukilimo ir dar apie 30-40 km. Nežinau, šiandien viską pavyks padaryti, bet važiuojam. Jo, nesmagiai cypė mano priekiniai stabdžiai. Blemučkė, senus čia turėjau tokius. Naujus, bet senus. Kai pasikeičiau, žiūriu, kad šnipštas. Nu, nieko. Kai pasieksiu balį, tai keisiu ir galinės kaladėlės, ir priekinės kaladėlės. Grandinę reikės pasikeisti. Nu, ir principė šiaip. Apvalyti viską, sutepti. Daugiau kaip ir okei. Kol kas špikiai atrodo tiesus, ratas tiesus, tai gal ir nereikės net tiesinti ratų pačių, kai pasieksiu balį. Aišku, iki balio dar liko keletą dienelių, tai dar visko gali vykti, bet jeigu gerai, tai geriau nejudinti, ypatingai galinio rato, nes tenais realiai kas koksai trečias, ketvirtas špikis, tiksliau tiesta vieta ant lankas įtrukinėjęs, tai not good. Tai jeigu tiesiai stovi, tai tegul stovi. Nu, bandau susirasti čia kokį nasi goren. Nežinau, ar pavyks. Jei nepavyks, tai nepavyks. Turiu biškį sneksiu, tai pavalgysiu palapiniai. Jau ką, čia 110 kilų.
bet gražus peizažai. O, radau parduotuvėlę. Pažiūrėkit, kokio tamsumo. Ok, reikia atsigerti ir manis spirkti. Šis neksu, matau. Ai! Ok. Vieną vandens. Kas dar čia yra gera? Pulpį, matau, yra. Šitas geras. Nu ir spraito man. Ir du pulpį. Yeah. Pora batonėlių. Ir esmė, kad pilna tokio va tamsumo šiaip maitinimo įstaigų pro tokias dureles įeini tamsu kaip šiknoja, nu ir tipo ten jau valgai, ten užsisakinėji, nieko neatsidaro plačiau, nu aišku, dėl karščio, kad šiluma eina į vidų, bet taip atrodo tokios skyrės ir taip nejauku eit tenais valgyti, tai realiai pravažiuoju. Jo. Ir labai va daug va tai va labai užsidaro. Tiesiog kažkur užrašėlis yra, kad ten parduotuvė, ar tai ten Asigoren, ar tai ten dar kažkas. Ir tipo tada jau taip užmetė akį, ajo rimtai stalai stovi, ten žmonės guli, valgo. Nežinau, matai ten. Ir tamsoj visiškai, čia tai dar šviesa paskui uždegė. Ten tai tamsoj tai beveik ir valgo. Nežinau. Tai pasižiūrėjau, kur čia man stot, ką daryt. Dabar pravažiuosiu tokius du miestelius. Vieną ten tiksliau. Ir už jo dar pavažiavus pasieksiu visiškai pakrantę, kas yra 12 km nuo čia. Tai turbūt bus visiška tamsa, beveik tamsa, bet varau iki tos pakrantės ir ten stovyklausiu. Liks mažiau rytoj kilometrų. Maldų paklausyti ir radau gerą street foodą. Pavalgysim. Hey. Oh, ok, very good. Panašu, kad dar ten garoj žmonės Kalėdą švenčia. Nu, pasipuošę, pasidabinę. Vakar sakiau, kad pasilgau žiemos, tai va ant tų žodžio ten garą mane nustebino girliandom kalėdiniam. Tai bent tiek. Bent tiek. Tadam! Uhu! Yes! Atvažiavau prie paplūdimio, šiaip žiauri didelis, tušės. Tenais kitoje pusėje Hebra tūsino, visgi šeštadienis. Čia irgi kažkas tūsino ir radau kelias žarijėlės. Tai aplinkui pririnkau dar visokių malkelių, ne plastiko, malkelių. Va, kaip jie tūsino. Žodžiu, tai malkelių aprinkau.
sumečiau, tai dar biškį laužiuką turiu. Šiokį tokį. Fainai. Ir jūra. Nu, aišku, nelabai čia nais dabar matosi, bet paplūdimys vadinasi Full of Rock Beach. Tai lietuviškai pilnas akmenų paplūdimys. Ir aš tik tą pastebėjau likus gal keliems kilometrams iki paplūdimio. Blemba, galvoju, jeigu pavadinimas atspindi realybę, tai bus visur akmenis, bet visgi atvirkščiai. Smėliukas. Bet nu, šiukšlių tai nežmoniškai. Ir sėkmingai pavyko prakirsti Tengaro salą, kaip ir planavau. Tai pradėjau šiandien netoli savo iš tiesų praeitos miegojimo vietos, tai labai šalia čianais aplink tą Maroengę miestelį. Tai čia buvo mano, man atrodo, pirmoji, o čia dabar, kur šiandien prie upelio. Tai nuo čia turėjau 30 km pavažiuoti iki posūkio. Na ir tada nepilnas 100 km skersai salą per tuos visus kalnus. Tai kaip ir viskas ok, turim 126 ir 1514 sukilimo. Na ir rytoj, kas dar laukia, čia nai žaliai pasižymėjau paplūdimį, tai aplankysiu, išsimaudysiu ir iki kelto. Nu, rytoj būtų smagu pasiekti keltą, gal net naktinis yra kažkoksai reisas. Faktas, kad pasiekti keltą rytoj, tai turėsiu minti iki kokių irgi 8-9 vakaro. Nes irgi bus kalniukų, tai matysim, kaip čia kas. Bet džiaugiuosi, kad šiandien pavyko salą prakirsti. Buvo kalniukų. Na ir pradėjau čia žiūrėti, kur miegot. Blembački, visur šiukšlynas. Nu visur, belia kaip, ta prasme. Katorga. Tai nuėjau, tenais apėjau, tai tokį plotelį biškį švaresnį radau. Tai pasistatysiu pusiau ant tokios sudžiūvusios žolės. Nes nu čia tai visur. Tai bandysiu gal biškiai ir pasipliuškenti, nors nelabai man jūra naktį yra patrauklu, bet ką aš žinau. Atrodo smėlis, nebus jokių aštrių daiktų ant dugno, tai gal nesusipjaustysiu kojų, ir gal biškiai laužą pakurstysiu. Bet pirma, atsigerti ir palapinę pasistatyti. Jo, gan rimta dienelė buvo. Pavargęs jau laužiukas. Plius dar buvo čia žmonės atvažiavę, po kurią nutalaužo. Po 10 minučių išvažiavo. Gal musyčių išsigando, nes šiaip musyčių nemažai. Aš šoku vandenuką, taip smagiai gilėja, šiltas vanduo, tai biškį prasiploviu savo galvą. Jo, čia vargi, tas laužiukas dega, o malkų nėra, tik šiukšlės. Jaučiu, lendu į palatkę. Kėdutę šiaip praverstu, neturiu. Na ir čia jubiliejus, 4 mėnesiai, kaip nesikirpau jau. Jo, gruodžio 30 dieną, jei neklystu, aš apsikirpau prieš pat naujuosius metus. Atšvenčiau naujus metus ir tada sausio, kada 4 ar 5, išskridau į Džakartą. Tai va, 4 mėnesiai. Tuoj bus ir 4 mėnesiai, kaip manęs nėra Lietuvoje. Sakyčiau, optimalus laikas, tai už tai ir pakelkime spraito bonkę ir gerams vakaro. Čiau.